Sveiki sugrįžę į kalėdinius laimingus piešinius. Nepasaktis, jog per kalėdas mes visuomet keičiamės dovanomis. Todėl šiandien mes parodysime, kaip nupiešti kalėdinę dovaną. Ja, aišku, nupiešime labai greitai ir paprastai. Ji susideda tik iš dviejų komponentų, tai yra kaspinas ir pati dėžutė. Šiam piešiniui jums prireiks raudonos, juodos ir žalios, todėl nieko nelaukdami galime ir pradėti. Iš pradžių nusipieškime kaspiną. Kaspinas bus pačioje dėžutės viršuje. Piešime tokią kaip ir juostelę, kuriais per dėžutę vėliau. Dabar piešime dėžutės kontūrus. Iš pradžių piešime dėžutės dangtelį. Dabar piešiame apatinę dėžutės dalį. Ir per visą jos ilgį dabaigėme piešti kaspiną. Šaunu! Kaspiną mes spalvinsime raudonai, o dėžutę žaliai, tačiau nepamirškite, jog tai yra jūsų fantazijos reikalas ir šią kalėdinę dovanų dėžutę jūs galite spalvinti kaip tik panorėjate.
Komentaruose nepamirškite parašyti, kokios kalėdinės dovanos labiausiai laukite šiais metais. Na, o šiandien šį piešinį mes baigėme. Iki susitikimo!